Pastatų ūkio valdymo paslaugas teikianti bendrovė InReal pastatų priežiūra nuo 2004 metų rūpinasi būstais visoje Lietuvoje. Daugėjant pastatų ir patalpų skaičiui, mūsų darbuotojai yra priversti didinti savo darbo krūvį ir dėl to pastebėjom padaugėję ir klaidų. Klaidos dažniausiai pasitaiko nuskaitant skaitiklių duomenis. Todėl mūsų bendrovė priėmė sprendimą modernizuoti šį procesą. Įsigijome išmaniuosius telefonus iš Omnitel. Telefonai keičia iki šiol ranka pildytus katalogus. Nelieka neįskaitomų raštų užrašytų skaičių, netikslumų ar klaidų. Taip pat mažėja kuro ir laiko sąnaudų. Darbuotojai greitai ir tiksliai fiksuoja duomenis. O dėl naudojamo Omnitel mobiliojo interneto, visa informacija akimirksniu patenka į įmonės duomenų bazes. Nesvarbu, kurioje Lietuvos vietoje darbuotojas būtų. Kiekvienas mūsų darbuotojas turės išmaniuosius telefonus, kurie bus ne tik susisiekimo, bet ir darbo priemonė.